Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Laidą Ekspertai pataria remia Fleet Complete Lietuva, telematikos kompanija siūlanti autoparkų turto ir mobilių darbuotojų valdymo sprendimus visame pasaulyje. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje Ekspertai pataria aiškinsimės, kaip veikia verslui sugalvotas sprendimas pakeitęs popierinius kelionių lapus į automatinius. Bendrovių atstovai, naudojantis automatinius kelionių lapus, teigia sutaupantis net iki 40% degalų. Apie tai kalbame su Raimondu Laureliu, bendrovės Fleet Complete Lietuva pardavimo vadovu. Sveiki. Sveiki. Na, aš suprantu, kad tie automatiniai kelionės lapai yra palyginti naujas sprendimas, ar ne? Taip, iš tikrųjų, populiarumą didžiausia jie įgavo prieš kokius 5 metus. Būtent viešojo sektoriaus įstaigos itin susidomėjo, nes matyt, atėjo metas keisti popierinės tvarkas, galbūt įsisinėjusius kai kuriuos nomenklatūrinius dalykus į skaitmeninius, elektroninius ir kaip taisyklė viešajam sektoriuje įmonės dalinasi savo patirtimi, įstaigos dalinasi savo patirtimi ir viena įstaiga įsigijus ir patyrus ir pamačius gerą naudą, sutaupius ir laiko ir lėšų, tas sniego rutulio efektų rytas į kitas įstaigas ir tai tapo tikrai populiaru ir pakankamai daug įmonių iš tikrųjų susidomėjo ir suprato, kad taip galima tikrai didelę pažangą padaryti, tvarkant automobilių parko kelionės lapus. Bet teisingai suprantu, kad šitas sprendimas gimė iš esmės ne Lietuvoje. Pačios ištakos technologijos, pačios kokiu būdu yra šitas sprendimas įgyvendinamas, jos atsirado Estijoje ir pakankamai seniai. Į Lietuvą išplito ir Lietuvoje atsirado prieš gerus 12 metų, tačiau būtent kelionių lapų, automatinių kelionių lapų populiarumas prasidėjo ir didžiausias bumas buvo, kaip minėjau, 2015-aisiais. Ištakos jos siekia, kaip minėjau, Estijos programuotojų komandoje, kuri tiesiog tą sprendimą sukūrė. Pabaltyje, aišku, ir Lietuvoje, ir Estijoje, ir Latvijoje tas sprendimas išplito matyt dar ir dėl to, kad na, kaip bebūtų gal apmaudu, pas mus pakankamai populiarius yra kūro pasisavinimo problemos įmonėse, ne tik viešajam sektoriui, bet ir privačiam sektoriuje. Tai tas, sakykime, irgi, manau, prisidėjo ir paskatino įmonės ieškoti sprendimų, kaip visgi tą kūrą sutaupyti, suvaldyti ir įvykdyti prevenciją. Na, kaip atrodo, popieriniai kelionių lapai daugiau mažiau aišku. Tu ranka užpildai užrašai nuvažiuotą atstumą su naudotų degalų kiekį. O kokiu principu veikia automatiniai kelionių lapai? Esmė yra tokia, kad technologijos leidžia šiuo metu surinkti iš automobilio nuotoliniu būdu daugumą visų būtinų parametrų. Tai yra kūro lygį bake, odometro parodymus, tai yra rydą, kitus duomenys reikalingus eksploatacijai patikrinti, kūro įpilimus į baką ir lygiai taip pat ir lokaciją automobilį, jo buvimo vietą. Visus tos duomenys specialių įrenginių pagalba įdiegusių automobilius galima surinkti tuo pačiu laiku gyvai, patalpint į skaitmeninę formą vietoj popierinės ir tokiu būdu eliminuot žmogiškai faktorių, tai yra neprašyti darbuotojų eiti mašiną, nurašyti ridos, neprašyti atnešti kvitų, kiek jisai kada kur užpylė degalų, tuo pačiu sutaupyti ir jų darbo laiką, netitraukti jų nuo tiesioginių pareigų, tačiau tuo pačiu gauti visą informaciją gyvai, tada, kada jos reikia ir tokia, kokia yra tikslė neiškraipyta ir be žmogiškų klaidų. Tai jeigu tu naudojasi tuo automatiniu kelionės lapu, tau iš esmės nieko nereikia daryti, tas jungta sistema viską padaro už tave, ar ne?
Taip, sistema, jeigu jinai yra įdiegta, jinai viską surenka už žmogų, tai privalumas yra tas ir kuo, sakykime, klientai ir įmonės džiaugiasi labiausiai, kad jiem nereikia atitraukinėti žmonių nuo jų tiesioginio darbo ir tikėtis, kad jie pateiks teisingus duomenis, kas gali būti ir netiesa. Kaip vienas geras pavyzdys, vienos miestuose valdybės byloja, kad žmogus užuot anksčiau į popierių rašęs daugybę tų rodmenų, tai yra odometro parodymus, turėdavęs eiti į mašiną patikrinti, kiek jinai nuvažiavo, arba turėdavęs prašyti žmonių tuos duomenis iš automobilio nurašyti ir pateikti, jisai sugaišta apie vieną minutę viso mėnesio, viso 40 automobilių parko kelionės lapui suformuoti. Viskas. Jokių rankinių darbų, jokio žmogiško įsikišimo. Na gerai, bet suvokimui. Na, kaip ta sistema žino, kokia yra kuro kaina, kada ir kiek užsipylė? Tai čia yra bendradarbiavimo su degalinėmis, ar teisingai suprantu? Visiškai teisingai. Integracija su degalinių tinklais leidžia taip pat gyvai realiuoju laiku iš degalinių gauti informaciją apie kuro pylimus. Tokiu būdu kelionės lape, automatiniam kelionės lape atsiranda visi tikslus kūro įpylimai, kūro kiekiai, kurie buvo įpilti degalinėje. Buhalterijai visada svarbu būtent kiek tų degalų buvo įpilta, tikrai litrų tikslumu. Visa ta informacija būna tiksli dėka to, kad duomenys būna tiesiai iš degalinių tinklų. Laidos pradžioje aš paminėjau išties įspūdingą skaičių 40%, tiek esu girdėjusi, kad yra pavykę sutaupyti degalų, ar ne? Na, kaip tai įmanoma to pasiekti, ar jūsų praktikoje yra buvę tokių pavyzdžių? Taip, iš tikrųjų, tai, sakykime, ekstremaliausias ir didžiausias pasiektas rezultatas, 40% mažesnės kūro sąnaudos įdiegus sistemą, ir tarp kitko tai buvo valstybės įmonėje, tai vadinasi, iki sprendimų įdiegimo tikėtina, kad kūras buvo, na, nepabijokim to žodžio, grobstomas arba pilamas kažkur pro šalį, sutaupimas akivaizdus. Na, čia toks išimtinis atvejis 40%, o vidutiniškai kiek galima sutaupyti įdiegų sistemą? Vėlgi, paimkim realesnius pavyzdžius kasdienius, ne tokius ekstremalius. Dauguma įmonių įstaigų, jos turi nusistačiusios kūro normą. Vadinasi, automobilis X turi važiuoti su, tarkim, 9 litrais 100 km. Tos normos yra nustatomos kartais ne visada pagrįstomis metodikomis, arba tos metodikos būna ginčiamos. Ir dauguma vadovų, jie sako, kad na, ta norma nėra teisinga, nėra tiksli, bet mes turim prie kažko prisirišti, ne? Nes tokia yra, tarkim, metodika. Realybėje automobilis gali nuvažiuoti tuos pačius 100 km su 7, tarkim, litrais ir realybėje galbūt taip ir įvyksta, bet kadangi yra išskirta norma, tai vairuotojas, galbūt matydamas galimybę šiek tiek pasipelnyti, deklaruoja, kad jisai nuvažiavo su 9 litrais, o ne su 7. Jeigu per mėnesį jisai nuvažiuoja 1000 km, tai vadinasi skirtumas gaunasi ne 2 litrai, o 10-opai didesnis. Ir taip progresinė tvarka. Tai vadinasi, prisirišimas prie faktinės normos, o ne prie kažkokios deklaratyvios normos, jisai leidžia pamatyti realų automobilio sunaudojimą. Ir suformuojant automatinį kelionės lapą, tu supranti, kad automobilis iš tikrųjų suvartoja mažiau ir vairuotojui nereikia pritempinėti fiktyviai savo iš tikrųjų sudeginto kūro prie normos, vien tam, kad atitikti nustatytą tvarką. Tai vadinasi, jisai tiesiog važiuoja iš tikrųjų su 7 litrais, nesistengia datempti iki 9 litrų. Jeigu jis ir sutaupo, jis neturi galimybės tada nusipilti to sutaupyto kūro, o visi jo veiksmai vėlgi matomi pačioje stebėjimo sistemoje, nes kaip anksčiau minėjau, ir lokacija matoma, ir kūro įpilimai, ir tie patys kvitai iš degalinių. Vadinasi, viskas yra skaidru. Tai matomas maršrutas, ar ne, kur važiavo? Taip, yra be abejo galimybė matyti ir maršrutą automobilio. Tai ar teisingai suprantu, kad šiaip vidutiniškai sutaupama apie 15-20%?
Tokia yra įprasta praktika, taip. Kaip apskritai, vat užsiminėt apie kūro normas, kaip apskritai siūlote na, įmonėms nusistatyti tas kūro normas? Kaip ir minėjau, pradžioj įprasta, kad laikomasi nustatytos kūro normos fiksuotos, kuri, kaip minėjau, būna ne visada tiksli, arba patys įmonių vadovai pripažįsta, kad jas yra sunku remtis kažkokiom akivaizdžiom metodikom, kurios leistų tas normas nustatyti realias. Dėl to rekomendacija būtų iš tikrųjų, ką ir daro dauguma įmonių, remtis ne nustatytą kūro normą, o faktu. Tai yra, kiek automobilis iš tikrųjų sunaudoja, tokį kūro kiekį ir nurašinėti, nes tai yra realus faktas. Ir jis dažnu atveju, kai praktika rodo, būna mažesnis, negu būna nustatyta normatyvinė norma. Ar toks sprendimas, tie automatiniai kelionės lapai, labiau tinka didelėm įmonėm, kurios turi didelius automobilių parkus, ar tinka, na, tarkim, ir toms įmonėms, kurių darbuotojai turi asmeninius automobilius ir darbo reikmėms naudoja savo automobilius? Iš tiesų, jeigu įmonė siekia ir nori skaidriai apskaityti kūrą, nesvarbu, kokį automobilį kiek jinai turi, jinai jau gali pasiekti to rezultato sutaupimo ir skaidrumo tokių sprendimų dėka. Kas liečia privačias keliones, technologija taip pat leidžia išskirti asmeninės keliones, jeigu automobilis būna žmogui duodamas asmeniniam reikmėm, tiek asmeninių kortelių autorizacijos būdu, tiek išskiriant darbo laiką ar kitais metodais. Ir vėlgi, kadangi šiuo metu yra įsigaliojęs bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, technologinės galimybės leidžia tas privačias keliones, kurios, kaip būna minėjau, išskirtos įvairiais būdais paslėpti ir nerodyti, tiesiog saugant žmogaus asmens duomenų privatumą. Teko skaityti, kad naudojant automatinius kelionės lapus taupomi ne tik degalai, bet ir sumažėjo automobilio eksploatavimo sąnaudas. Na, kaip tai gali būti susiję su tais automatiniais kelionio lapais? Teisingas pastebėjimas. Iš ties įranga sumontuojama automobilyje, jinai, kaip ir minėjau, fiksuoja ne tik tai kūro parametrus, rodometro parametrus, bet taip pat ir automobilio eksploatacijos stilistiką, sakykime. Staigius pagreitėjimus, staigius stabdymus, staigius posūkiai įveikimus. Šituos duomenis matant, analizuojant ir tinkamai ugdant vairuotojus ir skatinant tuos agresyviausius galbūt vairuotojus vairuoti saugiau ir ramiau, natūralu, kad galima sutaupyti ir tų pačių eismo įvykių sąskaitą, draudimų sąskaitą ir automobilio mazgų, mechaninių mazgų mažesnio susidėvėjimo sąskaita. Na ir be abejo, kas svarbiausia, eismo saugumas gerėtų. Ar esate pastebėję, kokios sektoriaus įmonės dažniausiai tiek Lietuvoje, tiek užsienyje naudojasi šiuo sprendimu? Jeigu kalbam apie automatinius kelionės lapus, itin didelis populiarumas yra valstybės įmonėse, kadangi jose galbūt labiausiai yra gajus iki šiol popierizmas ir popierinis dokumentų tvarkymas, tačiau įmant platesnius tokio pobūdžio sprendimus, verslo kompanijos, ta prasme, verslo įmonės, jos taip pat aktyviai naudojasi ir ne tik tai, jie galbūt naudojasi platesnį spektrą šio sprendimo, ne tik tai automatinės kelionės lapus, bet ir automobilio dalymosi sprendimus, su nuotolinio atrakinimu, kaip pavyzdys, maršruto optimizacijos sprendimus, nes privatus verslas kartais gal tiesiog plačiau žiūri to sprendimo pritaikymo galimybės ir išnaudoja daugiau jo galimybių, ne tik automatinius kelionės lapus. Ar tai yra brangus sprendimas, tie automatiniai kelionių lapai? Na, kaip greitai atsiperka šis sprendimas? Kaip ir jau kalbėjome, sutaupimas kūro gali būti apie 15-20%, kūro kainos, sakykime, yra pakankamai stabilios ir nemažos. Įvertinus, kad paslauga jinai gali būti tiek perkama, tiek nuomojama įranga, kuri yra dedama į automobilį,
Tai atsipirkimas jisai gali būti vidutiniškai įmonėje, na, iki pusės metų, kaip rodo mūsų praktika, mūsų patirtis. Bet reikia turėti daugiau automobilių, ar ne, kad atsipirktų, ar nebūtinai? Mažiau automobilių parkas be abejo mažiau ir išlaidų generuoja ir mažiau tos pačios paslaugos kainos reikia. Kaip šitą sprendimą galima pritaikyti pandemijos atveju? Tai irgi pasitarnauja tuo atžvilgiu, kad nereikia tų pačių žmonių galbūt prašyti, pildyti popierių ir vykti į ofisą, kažkokius dokumentus tvarkyti, pasirašyti. Viskas yra vykdoma nuotoliniu būdu ir žmogus vairuojantis automobilį, jisai praktiškai yra netrukdomas daryti tų administracinių darbų. Vėlgi, kaip pavyzdys, yra vienos įstaigos, kurioje sporto treneriai būdavo verčiami fotografuoti odometro parodymus, rašyti juos į tam tikrą žurnalą, tą žurnalą pateikti atitinkamai transporto vadovui. Šiuo metu jie to daryti neturi, tai vadinasi, jie gali važiuoti savo reikmėm, aišku, jeigu pandemija dabar leidžia geriau rūpintis sporto rezultatų pasirodymais geresniais, o ne tvarkyti, sakykime, popierinius reikalus ir tokiu būdu neišvengiant žmogiško kontakto. Tai atsakant į klausimą, nereikia praktiškai žmogiško įdirbio ir žmogiškų rankų ir popierių nešiojimo, dėliojimo, kad sprendimas būtų įgyvendintas. Na gerai, ko reikia norint pradėti naudotis tuo sprendimu? Ar konsultuojate įmonės, ar vis dėlto visiems tai yra vienodas sprendimas? Ar tai atsižvelgiama yra į įmonės dydį, veiklą? Be abejo, pirmiausia rekomenduojame pasikonsultuoti, kadangi ekspertui jie tikrai geriausiai patars, nes jie žino daug įmonių patirtį, žino pagal skirtingus sektorius, pagal specifiką, į ką labiausiai reikėtų fokusuotis, ar labiau galbūt automatizuoti kelionės lapus, ar galbūt labiau fokusuotis į maršruto optimizavimo sprendimus, ar kitokius galbūt to saugesnio vairavimo sprendimus. Ir pasikonsultavus be abejo rast geriausią sprendimą. Nes patirtis sukaupta yra ganėtinai nemaža. Ekspertai žino daug, sakykime, niuansų ir pavyzdžių, į ką reikėtų įvertinti. Ir pirmiausia, be abejo, reikia įsiklausyti į konkrečios įmonės problemas, lūkesčius ir parinkt tinkamiausias sprendimas. Tai tos dažniausios priežastys, kodėl kreipiasi įmonės, tai kaip suprantu, būna kuro vagystės, kurios vis dar dažnos, ar ne, yra? Taip, pagrindinis dalykas kuro vagystės, arba gal net dar plačiau žiūrint, neapibrėžtumas ir nežinojimas, ar tas kuras yra vagiamas, ar jis iš tikrųjų yra sunaudojamas tokiais dideliais masteliais. Ir taip pat nežinojamas, ką iš tikrųjų transporto vairuojantis žmonės veikia galbūt savo darbo metu, ypač dabar vat, pandemijos atveju, kai nėra tiek gyvo kontakto. Tai, sakykime, sprendimo ekspertai ir sprendimą pristatantis darbuotojai, jie padeda išsigryninti, kur gali būti tie skausmo taškai pas konkrečią įmonę ir ar tikrai tai gali būti kuro vagystės, o galbūt yra kažkur kitur problema, bet kokiu atveju pasikonsultuoti verta. Na, jūs užsiminėt, kad automatiniai kelionės lapai yra vienas iš būdų taupyti tiek degalus, tiek tos transporto priemonės nusidėvėjimą prižiūrėti. Kokie yra kiti būdai? Šiek tiek užsiminėt. Taip, kiti būdai yra taip pat susiję su automobilių tą pačią stebėjimo sistema, tik tai su jos, sakykime, jau tokiom pažangesniem atšakom, mano paminėti maršrutų optimizavimo sprendimai, tai įmonėms, kurios daro pristatymus dienos metu, jie gali, tarkim, sistemos pagalba susiplanuoti, koks yra geriausias ir tikslingiausias tų maršrutų, tų taškų aplankymo maršrutas, tam, kad vienu automobiliu sugebėt padaryti daugiau vežimų, daugiau pristatymų, sutilpti į tinkamą darbo laiką ir be abejo patenkinti jų galutinių klientų lūkesčius. Tai, sakykime, būtų optimizavimo sprendimas. Dar kitoms įmonėms, kurios irgi ateina ir kreipiasi pagalbos, sakydamas, mes nežinom, kokio dydžio autoparko mums reikia, yra ir tokių problemų, nes žmonės kaip taisyklė reikalauja daugiau mašinų, sako, aš negaliu važiuoti pas klientus,
trūksta automobilių. Tokiam įmonėm mes galima pasiūlyti bendro naudojimo parko sprendimus, tai yra su automobilių iš ankstinė rezervacija, su nuotoliniu atrakinimu, kad darbuotojai galėtų tiesiog iš anksto užsisakyti mašiną, sistema parinktų jiem tinkamiausią ir jie galėtų tiesiog atėjus laikui su ją važiuoti. Tai tokiu būdu išvengiama momentinės apkrovos, kai visi žmonės vienu metu nori važiuoti ir to automobilio iš tikrųjų pristinga. Tačiau kitų metų jų yra perteklius ir tai yra iš esmės neefektyvų juos laikyti, tos perteklinius automobilius. Sparčiai populiarėja elektromobiliai, tikriausiai reikės ieškoti naujų sprendimų, ar tai dar tolima ateitis? Elektromobiliai jau yra šiandien, tai jau yra dabartis. Jiems be abejo taip pat šis sprendimas galioja ir taip pat yra pritaikomas. Dauguma įmonių iš tikrųjų ir migruoja, sakykime, į tuos elektromobilių parkus, tai itin gaju būtent įmonėms, kurios daugiausia važiavimų turi miestų viduje, tai tokiu atveju tikrai galima pakeisti benzininius ar dizelinius automobilius ne tik tai kad hybridiniais, bet pilnai elektriniais. Ir ši tendencija tikrai matoma ir šitos sprendimus naudojančiose parkuose, kad elektromobiliai tikrai plinta ir įmonės nebijo, drįsta jos pirkti ir diegti šios sprendimus. Ačiū labai už pokalbį. Šiandien laidoje ekspertai patarėme, kalbėjomės apie automatinius kelionės lapus, aiškinomės, na, kaip jie leidžia bendrovėms sutaupyti iki 40% degalų. Laidoje dalyvavo bendrovės Fleet Complete Lietuva pardavimo vadovas Raimundas Laurelis. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū Jums. Šiandien laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria remia Fleet Complete Lietuva. Telematikos kompanija siūlanti autoparkų turto ir mobilių darbuotojų valdymo sprendimus visame pasaulyje.